Tai iš maždaug 10 filmų per 10 metų kino mėgėjų draugijoje, tai praeitam amžiui sukurtų, tai yra Vietnamas filmas. 1987 metais teko būti 2 savaites, kinietiškus naujosius metus tos sutikti vasario mėnesį ir pafilmuoti gamtą, žmonės, istoriją, pagodas tas. Ir tai jau filmui virš 30 metų, bet vat jisai geriausiai išliko. Kodėl pradėjot filmuoti kaip kino mėgėjas filmus? Galėjot ten medžioklę užsiimti, žvejybą, pašto ženklų kolekcionavimo, čia toks hobis, filmavimas. Jau ne visi turi hobį, tai kaip sakant, buvau irgi prieš 30 metų, irgi 30 metų, gal kiek jaunesnis, tai tokia buvo hobi, užsikrėtęs. Savyraiška, nu, ir bendravimas su bendraminčiais festivaliuose, tiek zonos festivaliuose, tiek respublikiniam Vilniuje, apdovanojimai, pasidalini patirtimi su visais, kūrybinės stovyklos kino meno mėgėjų daug duodavo, nes socialiai pabendraudavai, su šeimom važiuodavom, tiek Birštone, tiek Anykščiuose, tiek prie Rubikių būdavo, Dubingiuose. Linksma būdavo praleisti. Kaip jūsų Smalininkuose mokiniai daug išėjo, pasirinko kažką toje srityje? Fotografiją, kino galbūt nuėjo kažkas dirbti iš jūsų mokinių? Iš mokinių, jeigu taip tiesiai šviesiai, niekas nenuėjo, nes čia daugiau mechanizatorius ruošiam, bet mokiniai būrelėje kino domėjosi ir iškinosi juostas, filmuodavom masinės scenas, nu, peržiūrėdavom, garsindavom filmus, dalyvaudavom festivaliuose, bet kad kas būtų gal tik šeimose, pafilmuodavo. Nes kameros brangios buvo, kino juostų mėgėjiškos kameros. O kalbant apie krašto, tai yra Smalininkų kiną, kokie filmai jūsų manimu labiausiai atspindi šio krašto, to laikmečio, kai jūs filmavot, būtent tos vietovės gyvenimą? Ką galėtumėt prisiminti? Tai praktiškai visi filmai yra apie, kadangi aš buvau dokumentalistas, tai yra ne tik gal Vietnamas apie ne to krašto, o visi apie to krašto žmonės, tai kaip filmas Talkoje pas mane, 84-85 metais pastatytas apie to žmonės, tiek Aistrų sukūry apie kartingistus Smalininkų, kur dabar jau saugia, o buvo prieš 30 metų vaikai, kartingė sėdėdavo, tas filmas Aistrų sukūry vadinosi, tiek Žiūrėk taikos saulutę apie vaikus, kur aš spalvotą filmą padariau. Visi filmai apie tą kraštą atspindi žmonės ir to meto nuotaika. O, sakykime, kodėl nustojot kurti filmus? Na, bent jau dalyvaut kino mėgėjų festivaliuose. Dalyvavau aš kino mėgėjuose festivaliuose apie 90 metų, bet nuo 1988 metų, kai mes jau įsigijom video aparatūrą, reiškia, videokamera Panasonic M7, didelės kasetės. Ir jau nenorėdavai ryškinti tų filmų, nenorėdavai ten prisukinėti kamerą, kad užvesti tą juostą, paleisti mechanizmą. Ir jau nematėjai
perspektyvos pačiam objektyve. Kamerai tu matai tik tai jodai baltą būdavo vaizdą ir o kino kameroj reiškia, tai tu matai perspektyvą, spalvotą vaizdą ir tą susibaigė, kad tai elektronika perėjo, jau viskas toliau. Dar aš nufilmavau Jurborke sąjūdžio kūrimąsi prieš 30 metų. Pirmas dar su kamera M7 ir dar tik tai, kaip sakant, iš vakarėse kūrimosi Jozaitis buvo atvažiavęs čia pas mumis iš Vilniaus, jis buvo, kaip sakant, ir vietinė čia mes, Makūnas buvo išrinktas sąjūdžio pirmininku. Ir iš vakarėse mes tą kamerą gavom iš kino mėgėjų draugijos. Ir dar net nemokėjom filmuoti, tai dar ir kaip vaizdas yra, tai datos dar nenustatytos, tik tai net metai vaizdas eina, o ten data, kaip sakant, nepilnai nustatyta. Bet per vieną dieną naktį dabar tai atrodo, kas čia yra, bet paimdavai tą ranką, tą į rankas, tą videokamerą, tai, kaip sakant, ne vienos dienos darbas, o paskiau prasidėjo kūrimai grinai tokių dokumentikos, bet jinai tokia buvo jau gal istorinė, tik tai daugiau reikšminga, o kaip prie meno, tai mažai kas reikėjo. Nu, ir jeigu palyginti filmavimo procesą, tada kino juosta ir dabar, ar nepasilgstat kino kameros? Pasilgstu, todėl kad tu gali žaisti su pačia medžiaga, jau išryškinta medžiaga. Aš nekalbu apie filmavimo procesą, gal tie patys, bet žaisti su kai matai išryškinta, ten pats išryškinai, ar tau išryškino kitur, žaisti, dėlioti tos po metrą tą visą filmą 15 minučių, tai ten atkarpų yra gal kokie 200 ar 300 atkarpų po metrą, ar po 2 metrus, tai ir kūryba tas būdavo. O dabar su tais magnetofonais ir videokamera ten daugiau neįdomu. Dar kokybė įprasta tų pirmų kamerų buvo didelėse kasetėse. Tai ir taip, kaip sakant, ir pabaigiau. Karjera prasidėjo, kaip sakant, istorinių faktų filmavimas ant vaizdo juostos, video vaizdo juostos. Nu, o filmavimas buvo hobis, o visą gyvenimą koks jūsų buvo pagrindinis užsiėmimas? Ką veikia? Tai inžinieriaus darbas, elektra, kas tai buvo? Pagal išsilavinimą aš inžinierius elektrikas, tai ir dirbau čia Smalininkuose inžinierių elektrikų, paskiau Jurbarko elektros tinkluose.